tą, ką aš mačiau, aš manau, kad rezultatas gal galėjo būti ir biškai geresnis, nes momentų tikrai buvo sukurta nemažai. Bet vyrai stengiasi labai ir aš patenkintas tame. Kiek pats turnyras galėtų prisidėti prie Lietuvos rinktinės, man to tobulėjimo, nes vis dėlto ir tam tikra kartu, kai ta vyksta. Kiek gali prisidėti? Kaip prisidės galbūt? Nu kaip, tokie turnyrai labai gerai. Visų pirma, šį kartą treneris čia jau pirmas varžybos, tai jam žiūrint, aišku, svarbiausias turnyras bus pasaulio čempionatas, ir tai bus balandžio pabaigoj. Bet kad pasiruošti tą turnyrą šiam treneriui, nu tikrai labai yra mažai laiko. Čia gal vienos treniruotės buvo, ir dabar kelios varžybos. Ir aišku, sąlygos nėra pačios geriausios, net tai patys žaidėjai, tas pats Nerijus išvažiuoja ir ten. Aš suprantu, kaip tas yra, nes klubam reikia ypač tokio žaidėjo kaip Nerijus, ten, pažiūrėjau, aš su treneriu aš nekėjęs esu. Nu, sąlygos nėra ir žaidėjų tų. Iš čempionato, gal grubiai pasakė, gal 10 tais, bet nu, yra kaip yra ir savo, visi žaidėjai, kas atvažiavo, aš matau, kad jie stengiasi ir nori būti čia ir tas kaip ir, kaip sakoma, healthy competition tai yra labai gerai. Čia yra, man sako, man žiūrint varžybas, man labai patiko. Šitos Baltijos lygos, kiek sunkiai, tai komandos iš Lietuvos bus atrenkamos tiesiog pagal čempionato rezultatus, kas patrenka finalas. Taip. Nu, geriausios dvi komandos, nu, kaip ir, kaip sakas, čempionų lyga, ar tas, kaip, kas geriausiai mūsų čempionatą žaidžia, tie papuls į tą lygą, dvi komandos ir atstovaus to lygą. Nu, šį kartą tą lygą suburtam kaip ateity mes tikimės ir norim padaryti iš vieną, tai daugiau varžybų būtų ir tą praplėsti. Šiuo metu dabar mes planuojam tik 6 varžybas ir paskui kaip turnyras. Žiūrint į ateitį, mes aišku norėtum ir varžybų kiekį padidinti, ir gal klubų kiekį padidinti, ir kad, apskritai, kad būtų ta lyga gal net ir pastovas kaip ir vėlių sezonas, bet gal tai, kad tas įvyktų, reikia nu, nemažai padirbti. Net tu pačiu čiožikų biškai trūksta ir dar šiuo metu Lietuvoje, taip pat, jo, statom po biškai. Kalbant apie Lietuvos čempionatą, 4 komandos, ar yra planų, kad iš tikrųjų Lietuvos čempionatė tų komandų atsirastų daugiau ir kiek tos galimybės Lietuvoje įmanomas? Žinoma yra. Šiuo metu yra Lietuvoje, aš kaip matau, trūkumas yra čiožikų. Ir už tai, mes jau žinom, kad ir Kaune statysis čiožykla, ir Klaipėdos statysis čiožykla. Ir tas, žinomai, labai daug didėtų už vis aplamai kaip Lietuvai. Nes čia mes šnekam apie tikras čiožyklas ledo ritulį, kur vaikai vaikščios čiožykla. Ir bus vyrų komandos, jeigu taip vyks. Šiuo metu nėra lengva išlaikyti vaikus, kurie 17-18 metų, nes reikia spręsti kažkodėl važiuoti ar dar kažkaip. Bet tai jeigu būtų stiprios vyrų komandos, kai ateina vaikas ir mato, kaip ir stengiasi būti, ir gal net ir papult, ir svajoja būti žaisto komandoje, pažiūrėjom, savo miesto komandoje, vyrų komandoje, tai yra labai labai gerai. Bet šiuo metu mes negalim pasakyti, kad mes tą turim, bet tą reikia bandyti sukurti. Ir, sakau, mūsų Lietuvoje problema yra biškai čiožyklas. Gal to pačioj, aišku, mes žinom, kad Latvijoje, tai yra kitaip. Be miestų pagalbos tai neįmanoma, tai už tai mes ir kreipiamės į miestus ir išnekam, bet aš tikiuosi, kad viskas įvyks. Bent jau dirbam tą kryptimį ir visi kaip ir nori. O Dainius, trenerių, kokie pirmintieji įspūdžiai, su naujų trenerių, kokie pirmintieji įspūdžiai, ką žaidėjai sako, ir kaip jūs pats? Jūs žaidėjus, klauskite pažaidėjus, aš nežinau, aš žiūrėjau varžybas ir aš patenkintas kiek žaidimų, kiek nu, pirma, aš patenkintas, kad toks treneris tokio lygio sutiko ir atvažiavo padėti Lietuvai žaisti geriau. Tas, nu, čia realiai yra NHL treneris atvažiavęs ir dabar nutarė atvažiuoti ir padėti mums. Taip, kad, aš žiūrėjau ir treniruotės ir kaip treneriai, kaip stengiasi ir nu, man aplamai visą atmosferą dabar, kiek rūbiniai, kiek čiožyklai, nu, labai faina sukurta ir man malonu. Tikrai sunku prisikviesti NHL trenerio. Ilgos derybos buvo ir apskritai, neteko labai ilgai kalbėti. Ne tiek ilgos, aš pats kaip ir, aš jau kalbėjau jau nuo vasaros, jau kaip, nu taip,
aišku, buvo ir kiti kandidatai, aš norėjau pačiausiai ir pat susipažinti su kitais treneriais ir Europoje ir žiūrėjau ir biškai pakeliauti reikėjo, bet mano nuomonė tai buvo pats geriausias pasirinkimas ir labai kalbėti reikėjo. Aš esu jį pažįstu tikrai nuo, mes žaidėm kartu. Mes prieš 20 metų žaidėm kartu, tai jis yra gana geras draugas ir labai kalbėti nereikėjo, nes jisai šiuo metu neturi pastovaus darbo nei čelio. Tai jam buvo kaip ir toksai iššūkis, kad pabandyti kažką naujo ir susipažinti su Europos ledo rituliu ir gal užmest kažkokių pažinčių. Štai, nu, sakau, mes taip draugiškai kelis kartus susitikom ir nusprendėm, kad jisai bus treneris. Mes lyg ir džiaugiamės visi ir atrodo, kad ledo rituliu federacija ir bendruomenė džiaugiasi Bernų gatvėje. Kokie jūsų įspūdžiai buvo apie šį temą? Džiaugiasi? Labai, labai. Aš labai dėkingas. Aš jų, kai mane išrinko, aš nu, ir visą laiką, aš manau, kad nu, labai labai geras žmogus. Kiek teko su juo bendrauti, kai žais ir apskritai, kai nežais, jis pas mane atvažiuodavo aplankyti net ir kai žaidžiau Neičelį. Aš jam dėkoju kiek kartų už tą, ką jis padarė, nes buvo atvažiavęs ir kiek laiko dirbo nemokamai. Jis atvažiavo labai, nu, kaip, buvo labai sunkus laikas ledo rituliui Lietuvoje ir jis tikrai padėjo labai daug. Už tai aš su juo ir tiesiog kalbas ir darybas ir aš jam siūlau, kad jisai tikrai nedingtų, kad jisai padėtų mums dar, nes jisai vis tiek turi ir pažinčių ir tarptautiniai federacijų, ir nu, dar paplamai Vokietijoje labai daug ir iš visų Europoje daug žmonių pažįsta, kur jisai galėtų padėti mums ir jauniems žaidėjams, ir vyram kažkur gal jisai, bet aš su juo bendrauju, aš jam labai dėkingas su tą, ką jis padarė ir aš tikiuosi, kad jisai dar pasiliks ir mums dar kažką padės. Bet o kaip subrendo idėja pakeisti trenerį, nes kaip pasaulio čempionatas Kaune buvo laimėtas ir tarsi iš šalies nelabai logiška atrodė, kad reikia būtinai keisti trenerį prieš... Tai būtinai nieko nereikia daryti, bet reikia daryti tą, ką tu skaitai, ką reikia daryti. Ir man atrodė, kad komanda augtų, kad nes dabar mes vis tiek augam kaip komanda ir pasiekėm lygį, kur reikia visiems geriau žaisti. Visiems mes žaisim prieš komandas, kurias gal anksčiau net nelabai mums sekėsi žaisti, bet tai jau reikia augti ir tobulėti. Ir aš, kai buvau atvažiavęs ir aš atvažiavau prieš tris savaitės iki pasaulio čempionato, mes laimėjom, žaidėm gerai viską, bet aš, man toks jausmas buvo, kad žiūrint į ateitį, reikėtų naujo trenerio, reikėtų gerinti mūsų žaidimą ir čia viena iš dalių. Ir sakau, aš labai dėtingas, mes su juo bendraujam ir man atrodo, kad naujas treneris, gal biškai jaunesnis, gal įdėtų kažkokio tai naujo įkvėpio ir aplamai. Mums, sakau, mums reikėjo augti ir aš mano sprendimas buvo toks. Aš imu atsakomybę už tą sprendimą, aš niekam, tikrai ne, čia niekas kitas, čia buvo mano sprendimas. Aš suprantu, aš esu bendravęs ir aš jau sakau, dėkoju už tą, kas mums padėjęs. Tikiuosi, jisai nepadėks iš mūsų, jisai mums dar padės, bet tai sprendimas buvo.